Sveiki, Karmelitų kanalo klausytojai ir prenumeratoriai. Kviečiame Jūs melstis liturginių maldų ir rytmetinę maldą gruodžio antrosios dienos. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Aleliuja. Atskamba balsas iš aukštai, ramina ilgesi žmogaus, nakties tamsa jo traukiasi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivinki širdis alkstančias, žvaigždė žibėk padangėse, viltim nuskaidrinki kančias. Štai avinėlis iš dangaus, ateis ir slegiamo žmogaus, kaltybių panaikins skolas. Su ašarom dėkosime. Atei greičiau, sūnau dangaus, ir amžių amžiais viešpatauk. Malonės aušlą žemę leisk, nušviesk jie saulės spinduliais. Te skambam, žinai, garbė, tau tėvę, sūnų siuntusiam, ir sūnų iš tai ateinančiam, ir dvasiai širdžiai guodžiančiai. Amen. Tavo šviesoje, Dieve, regėsime Dievą. Giliai širdyje nedoliliui nuodėmė šnavžda, nes jo mintise nėra Dievo baimės. Jisai apie save taip gerai mano, jog tikisi kaltę nuslėpti ir bausmės išvengti. Kalba jo pikta ir apgaulinga, neturi išminties ir gerą daryti nemoka. Dar guolyje blogi, surezgęs, kreivu keliu jis kreivoja, ir to, kas piktybė nevengia. Viešpatie, tavo gerumas dangų parėmęs, o ištikimybė debesis siekia. Tavo teisumas kaip Dievo kalnynai, tavo sprendimai lyg jūros gelmės. Viešpatie, tau rūpi žmogus ir gyvūnai. Dieve, koks brangus tavasis gerumas. Tavo sparnų pavėsi mes užuovėje randam. Vaišinamės tavo namų valgio gausybę, girdėjimus iš savo gerybių upės. Tu esi gyvenimo šaltinis. Tavo šviesoje regime šviesą. Siūsk savo ištikamąją meilę tave pažinusiems ir teisumą visiems yra širdžiams. Te nepasivėja manęs įžūliojo koja, o nedorelio ranka manęs te nestumdo. Antai piktą darę kniupsti sukniubo, parblokšti jie atsikelt nebegali. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Tavo šviesoje, Dieve, regėsime šviesą. Viešpatie, tu esi didis. Nuostabus savo galybę. Viešpatie, tu esi didis, nuostabus savo galybę. Pradėkite giesmę Dievui, būgnelis su žvangučiais. Gėdokite viešpatie šlovį su simbolais. Gėdokite jam naują giesmę, aukšinkite jį ir šaukitės jo vardo. Nes viešpat yra Dievas triuškinantis kautynių rikiuotę. Ir statantis savo tautoje savo stovyklą, jis mane išgelbėjo iš engėjų rankų. Nauja giesmė savo Dievui gėdosiu, viešpatė, tu esi didis ir garbingas, nenugalimas, nuostabus savo galybė. Visi tavo kūriniai tau te tarnauja, nes tu tarei ir jie atsirado. Siuntei savo dvasę ir sukurti jie buvo, nėra ko. Kas pasipriešintų tavo balsui. Kalnai iš pamatų bus išjudinti, tarsi vandenys. Nuo tavo žvilgsnio tirps uolos lyg vaškas. Bet tiems, kurie pagarbiai tavęs bijo, esi be galo gailestingas. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen.
Viešpatie, tu esi didis, nuostabus savo galybę. Džiaugsmo valiavimai šlovinkit Dievą. Džiaugsmo valiavimai šlovinkit Dievą. Plokite iš džiaugsmo visos tautos. Džiaugsmo valiavimai šlovinkit Dievą. Viešpas aukščiausiasis pagarbų šiurpą kelia. Jis didis visos žemės karalius. Tautas jis privertė paklusti. Paklupdė gentis mums po kojų. Paveldė mums jis išrinko, pasididžiavimą savo tautos, kurią pamilo. Dievas žengia gaudžiant šūksniam džiaugsmingiams, viešpat lydimas ragų gaudimo. Giedokite šlovinimo giesmes Dievui, giedokite šlovinimo giesmes. Giedokite šlovinimo giesmes mūsų karaliui, giedokite šlovinimo giesmes. Juk Dievas visos žemės karalius, giedokite jam šlovinimo himną. Dievas visoms tautoms viešpatauja, Dievas sėdi savo šventajame soste. Su Abraomo Dievo tauta susirinko, tautų kilmingieji. Juk žemės skydai priklauso Dievui, jis iškilus ir didingas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius, amen. Džiaugsmo valiavimai šlovinki Dievą. Štai mergelė laukiasi, ji pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanuelio vardu. Varške ir medumi jis maitinsis, mokėdamas atmesti, kas pikta, ir rinktis, kas gera. Virš tavęs, Jeruzalė, nušvis viešpats. Virš tavęs, Jeruzalė, nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Virš tavęs, Jeruzalė, nušvis viešpats. Po manęs ateis už mane galingesnis. Jam aš nevertas atrišti niekur kurpių dirželio. Po manęs ateis už mane galingesnis. Jam aš nevertas atrišti kurpių dirželio. Šlovė viešpačiai Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė jam išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jok mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokėsi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančio tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnis nupakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Po manęs ateis už mane galingesnis, jam aš nevertas atrišti kurpių dirželio. Dievo žodis apsigyveno tarp mūsų, kad regėtume jo šlovę, su džiugia viltimi jį maldaukime. Būk su mumis, Emueli. Tiesos ir teisingumo kunigaikšti, apgink vargšus ir prispaustuosius. Būk su mumis, Emanueli. Taikos karaliau, tu kalavijus perkali į arklus, o jėtis į pjautuvus. Neapykanta, paversk meilę, skriaudas atleidimu. Būk su mumis, Emanueli. Tu sprendi ne pagal išorę, atpažinki savosius. Būk su mumis, Emanueli. Kai ateisi debesise, su didžia garbe padaryk, kad drąsiai stovėtume tavo akivaizdoje. Būk su mumis, Emanueli. Dabar trumpoje tyloje išsakykime savo prašymus ir maldavimus Dievui.
Būk su mumis, Emanueli. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Viešpatie Dieve, savo galybę parenk mūsų širdis, kad atėjęs tavo sūnus Jėzus Kristus mus rastų vertus amžinojo gyvenimo puotos, kurioje pats mums dalys dangaus duona. Prašome pro mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mūsų palaimina, tesaugodama visokį blogą ir nenuvedi amžinai gyvenimą. Dėkojame už bendrą.